Sveiki, čia jūs tik dar vienas mano epizodas ir šiandieną žaisim Metro 2033. Taigi naujas žaidimas mano kanale, dabar tokių turėtumėt išvis šiek tiek daugiau, nes pirminėjau, gavau naują kompą, tai tiesiog dabar galiu žaisti beveik viską, tai naujas žaidimas Metro. Žiūrėsim kaip kas, taigi šiek tiek buvau pasijungęs pabandymui, tai gan taip. Tai dėl savo audio kokybės šiek tiek atsiprašau, buvo gali būti tokia messed up šiek tiek, toks burzgesys. Vis dar laukiu, kad atkeliaus man vienas laidelis, kad galėčiau pakeisti fono iš Molex Connectionso į normalų, buvo dabar tam fenui trūksa gal 3 cm laido ir būtų prijungtas prie normalaus konektoriaus, kurį galėčiau reguliuoti. O dabar tas ventiliatorius sukasi visų pajėgumų ir kelia tokį noizą šiek tiek, tai ja, taigi. Tai vienu žodžiu. Taigi, šiek tiek apie šitą žaidimą. Tikriausiai esat girdėję, šiaip norėčiau sužaisti Redux versiją, buvo naujesnė. Bet tai anyway, šiaip gan fun atrodo jisai. Taigi, amo čionai. Ir gal aš pasiemu šitą ak. Man kažkaip saugiau atrodo. Dangi buvau pirmai tą pasiemęs, tai ką galim eit. Turiu gan gerą, pats šitam žaidime buvau užsimetęs max grafiką ir nelabai patempė, tas buvo gan keisa. Nors žaidimas 2013 metų baro šiaip atrodo gan fun, tai šitam meską reikės įjungt, pala, gal galiu jungt. Okay, app, gal dabar galiu jungt. Options, game options, subtitles, kur būtų subtitles, va. Jungiam subtitles. O, fuck, nusimėjau meską. Gerai, dabar esu su mesku. Bet va. O, kuris? Jesus Christ. O, dar. Op, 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 op. Mirkit. Ir dar nemiršta iš pirmo smūgio. Viskas? Gerai, einam, ką tu čia. Pull. Kaip pullinti? Ai va. Quick tap. A, E, jo. Dėjom, bum, duris išmušėm. Braceponą galim paskaisa, ne? Ja, galim paskaisa. Palaksim su peiliu. Ne, taip. Aisis. Apjau. Neleidžiu. O, oh, fuck, šau, be reikalą dar turim dvi apkabas pilnas, tai gerai, pabėgam. Kažko čia šaukia. Sižiūrim, kas toliau bus. Group move out. Okay. O, oh, kažkas turim, kažkoks filmukas. Gal skipint galima, ne? Aš gameplay'aus čia norėčiau, bet nu ką padarys. Kol nėl. Op, op. Kažkas pareina. Opa. Horizonte atbėga šitie. Gal aš. Na, pagal kas mūsų nemato. O. Wow. Reloadinam. Pasitraukė. O, oh, fuck. Mirk, aš gamu. Dar vienas. Ginkla keit. Ah, fuck. Nepakitė laiko ginklo. Au, oh, dar ir skraidantis. Nice.
Aš girdėjau, kad šitas gėjimas geras, bet kad skraidantis padarai. Tai tipo, kažkoks maras buvo Rusijoje ir tas ne visi požemse gali gyventi. Jo, prieš 8 dienas kažkas čia buvo. Life. Nu, tokiu paskaitu. Matom žemėlapį ekraną. A, tinga. Na, žiūrim kas toliau, kas toliau. Interesting. Čia matom kadziną dar vieną. Vat, parodo normalų gyvenimą. Pala, pažiūrėt, nori, nenori skipinti. Aha. Nu, matom Rusiją tikriausiai. Jo, tikriausiai, kad Rusija, ne Big Ben šinai. Aha. Nuotrauka. Nerealų vaizdas bus tikriausiai. Jo, sakiau nuotrauką. Tai čia nuotraukas įrodys. A, tai mūsų vardas Artomas. Ką čia turim? Nice. Come on, ok. Shit. Aleksas. Nikolai. Jei. Turim krūviną kriauklę. Galiu šokti. Ten kažkoks vaikas verkia. Come on. Lip, greičiau. You little bastard. Aš... Sergei, have you seen my Sergei? He's dead, don't worry, girl. You will be mine. Oh. Hello. My name is Artim. Outpost. Hello. I like you. Hello. What's your name? Kant. Sužeistieji. Nice. Oop. Hello. I can't reach, it's your problem. No? Kas ant stalo? It's Hunter. Mutants don't knock first. Open the damn gate. No. Koks čivelis. Nice. Hello. Teori mane perės garantuotai. Oho. Jep, vaiduoklis. O, ne. Būk mano. Hello. I like your name, Hunter. Šok, nu. Kortas? Davė man kortų. Nice, laisvą statulą Amerikoj. Nu, come on. Papjaut tave reikia. Negalim čia už. Kažkas vyksta. Nice, duos man weaponą. What? Ten? Ok. What? Ne? Ai, nu. Kur weaponai? Va. Tu switch... Ai, šitie. Šitaip. Aišku, dabar žinosiu. Nu. Turim revolverį. Ateina. Come on. O. Iš šventų tikriausiai pareis. Ne?
Ai, čia žmogus. Abe šitie labai lengvai nusišauna, žiūriu. Viskas? O. Man tikriausiai lėčiau šaudyti reikėtų. Vau, jie iš vienos kulkos miršta. Užkva. Kiek aš iššaudžiau? Achievementą gavau. Jo, aš man vis gerai. Ai, čia tas klausia. Iššaudžiu vieną kulką reloadinį, seems legit. Okay, čia skipinam, jisai nieko gero neprodys. Chapter 1, begins. Tai prasidėjo game'as, ar ne? Čia kažkas dainuoja. Russians. Tapo naujoje diena. Interesting. Ok, nepamiršim nieko. Kulgų šiek tiek pasiėmėm. E. Kažkokį žurnalą. Aha. Sandinuoja. Weaponas. Prisim... Mai? Au. Oh. Nice. Ha. Pasimt kažko mums reikia, ne? Lėkštė. Ten mane... Pažiūrėk, dviratukas. Hello. Ne, ok. No. Get some equipment at the station armory. Kur ta armory? Čia naigo? Ne. Nope. Ten gal. Ten manęs neįleis. Ok. A va. Ne, ne, ofa. Kent, aš gal. Nu gerai. Atsept. Kiek aš pinigų turiu? Medit kitą nusiparkau. Oh fuck. Aš ką tik išmainiau kulkas į medkitus. Persidirbau. Kur armory? Čia gal? Kur armory? Jo, reik. Šitas per Battlefield pirmą yra. Jo. Paimsim. Ok, dėkui. Dėkui. Oh, dėkui. Flashlightas. Jau priskada jau turėjau. Ok. Tai dabar tikriausiai čia naibus, ane? Moscow,
Čia kažkokia groja. Čia visi. Aš. O, ne paskui jį reikėjo eiti. Keulė. O, varėjom, don't worry about. O? Rivė. Yes, yes. Rėdi. Judam, judam. A ne, o žiūrėk, turim mašiną kažkokią tai. Okei. Okay. Aha. O. Riga? Riga? Can I get a lift? Sure, but no free rides. We'll have to pull the lever sometimes. I can do that. Let's go then. Ah, interesting. I'll ride it then. Good luck to everyone staying home and to us too. Let's go. Good luck to us. So, are you ready to finally be somewhere else? Artyomka! Free at last, huh? Well, for as long as the ride takes anyway. Should be fun. More dangerous. Even better, right? Aha. Viskas? Ah, viskas. Baigiam čionai. It was the first time I had left the station. Tai tikriausiai čionai ir baigsim. Pala, prasakinam šitą. Tai tikriausiai čionai ir baigsiu savo epizodą, tai... Ačiū, kad žiūrėjot ir tikriausiai susitiksim kitam epizode. Well, bet you've seen it.